That's good. Chilled them to the bone. Sveiki visi. Šiandien. Sveiki. Palošim. Try. Try. Tu matai mane šmagas, tiesiog kur tu? Palauk. Ką tik istoriją perskaičiau. Tu matai, palauk, žia. Na ką, pasirodo, ne tą lygį ėjom. Ir jo, ten žiauri sunkus kažkoks buvo, o čia easy. Kaip matai. Palauk, reikėjom tuos visus žalius. Žia. Ui. Ta reik paėm. Tuoj, oi prisimno šito žaidimo demo versiją, aš. Va, paėm. Einam. Palauk, čia paeksplorinam. Kas čia? Ai, nieko. Apsiver. Parkour. O, čia. Čia man atrodo mago reikės. Mes neturim dar nieko iš viso. Kalduos, aš nežinau. Wow. Ką čia kai vaikui pasakai, minti šią. I got it. Skip. Aš ne. Šnešne, kiek čia tipo žaidėjai, žiūrovai turi įsijauti. O mes magai. Žiūrėtų geltonas, kažkoks žydras. Ko aš čia yra, kurį aš valdau iš jūsų, aš net nebesuprantu jau. Žiūrė. A, tu čia darai, bliai. Tau gal su galva negeri. Kaip man užšok? Žiūrėk, tyri. Neink iš ten. Nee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 
Tak, tu. O, ne! Ir didžiulė jėga. Kameha. What the fuck? Vo. Bles. Ne. What the fuck? Daug paimt. Žiesai, įdomu, įna pakelt. Ai, ne. Išsiubuok tą šūdą. Pamatai, išsiubuojam. Bled. Kad tą dėžę patrau. Padėk dar vieną dėžę, čia va, ant viršų, čia va. Va, turi nuleist, čia kai svarstyklas. Kaip tu gali nuleist? Jie va. Magija čiortoje. Gerai, nebetam. Čiek į mane. Domai. Wow. Nebeturiu manos. Ką aš padariau? Palauk. Čia taip neturi būt. What the fuck? Ai, čia jie dabar būtų, pada bus tas naitas turbūt. Taip. How did you get Prilipo ranka. Taip impalo ir nebegalėjo daugiau nieko padaryti, tik tai vienskite. You are ruining my game. Sakas tik į dyk. Aš papasakosiu, čia viskas aišku, dėdas susitiko su mergina iš... Žinot, kas būna iš reip. Žiūrėk jau ausi. Kiniečio košė. O, bile. O, mes čia susiglaudę buvom. Džiok, tuš. Ties kydas. Ne. Žia. Tau ir mane tai rodo pietardą. Šitą buvau pakėlęs kažką. Jasa. Hasakor. Pasakyk. Va, žiūrėk, kaip reikia čia žais. Žais modener. Night could there be a thief? Was this the knight's day of honor? He had sworn an oath to himself to protect. Bega! Protect the shrine. Aš iš viršaus, tu iš šono. Sveiki, pacukai. O, gavo šeimintą. Aš irgi, astral ant albinosis. Kai jokie te? Aš noriu būti vienas iš tų trijų. Aš kinietis. Krai, aš būsiu kekšė. Ei,
bonke krenta. Sutraiškiu netyčia tą kaukolę. Padėk, padėk, padėk. Mane kerta, man reik pagalbą. What the fuck? Kaip užlipt ant šito ką? A, uo. Kaip U, I, U, A, A, čin, čin, valau. Pala, šitą dėžę su mumis eis kartu, jinai mano draugai. U, I, U, A, A, čin, čin, valau. Tai kartu su manima iš tą dėžę. O, girdėjau kažką. Ką tu dar? Nu, aš studijuoju. Išaudo kaip sišyk. Sako, aš studijuoju. Žie. Nustūmiau. Gal biškį aukščiau sakyčiau, o. Žie, ateina didvyris. Nu, geriau su, o. Tuoj pratrankysiu, palauk. Žie, vežimas. Ai, ir su jo reik pramuščiau. Nu. Stum, ta... Aš čia už esu magų, reikėjo geriausiai. Reikia užsilipt, o. Oho, tu jau greičiau tik... Oho! Paramu išėjo. Žiek, visų pajėgų. Žiek, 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 kokia. Seksu pajėgų. Jokauju. Grįžtam atgal. Ir aš taip. Žiek, mane partrenks, ne. Davai atsistok tu, kad tave nutrenktų tas šūdas. Tuoj. Žiek. Rrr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 
Nu... O să mă... Ok, ceași, eu sunt dede. Ne, jokių dėdžių, ne. Sveiki, čia vėl aš. Aš jūsų dėdžių. Ne, nepataiko. Nu debilė, baig. Taigi aš numušiu. Aš net nemoku taikytus kitų dėdžių. Čia, kai skrendu. Laitikinus. E, kaip tą paim žalę? Čia Spider-Man'as. Šok čia, va, kaip aš. Rok, halleluja. Žiubitų. Žiubitų. Au, va, iš tiesiog, atrėkia, kai iluminatį. Paleisk to mano strėnos. O, geras. Buvo strėnų kaip. Gali normaliai padėti tą dėžį. Tu nakui, kiek man gyvybė. Traukis! Kurva. Perpisiu aš tas dėžis. Nu ją pačią, nu. Ką ją pačią, neina. Su skydu gal reikia. Subyru. Čia atidėti. Oi. Čia kai sėčiu. Su skydu varyk. O, o, o. Žiuo proplėkė. Tu čia kini kimp... Ką tu čia žūdai mane? Kaip tu miršti iš viso? Nu... Už čia per garsų... Gerai, davai. Nu, einam. Help ocean'ą paėmė iš tavęs. Žiūrėkai nukritau. Reikia šitą nusvert. Nesinervuok, nesinervuok. O ten va būk, reikia kad nusvertum. Eik tu, kancelė tu. Tu gali mane trukti. Aš tau padedu. Miriau ką tik. Ir mirė nubas. Pats tu nubas. Nedėk savo dėžių kur nereikia. Jau nebeturiu manos, nesijaudė. Šuot, šunuot. Šūtskė. Paimk šitą ir bus mano tavo. Kur? Ten viršui. Pseisi. Kas aš tau katė nususus? Ne, tu nususus. Ne. Kaip čia užlipti ant šitą? Japonska. Drugys. Drugeliai šoka. Kas jeigu dėžę užstatysiu? Oh, smart idea, bet not very smart.
Žiūrėk, kas dabar bus, palauk. O tai mane palikai. Tai bet ateik, kaip aš tave partemsiu. Kur mano arčiai? Level up. Pala. Žiūrėk, tabą paspaus. Okay. Čia suicide? Ir ką čia daryt? Skills gali patobulinti. Va, dabar dvi strėlės šauna. Čia puzzle. Kas čia per puzzle čia? Ai, tai tau tik tai galima. Čia pakibau. Aš bibijas, aš turiu gyvas. Gerai. Ne, bėk į laisvę. Aš tau padėsiu. Tu man žlugdai. Svajonė būti vyru. Wow. Žiūrėk, aš jį supsiu, va, matai. Va, žiūrėk, tempiam. Ai, aš guliu su pala, nelaikyk. Pala, ne. Va, matai. Oho. Vėktis, aš taip nebūt. Nu, aš suku, aš tavo, tu suk mane. Pala. Nu, žiūrėk, gerai. Nu. O, gerai. Būtina tas garsus leist. Tai reikia gal emocijų. Reikia su pažanga, tais. Nepasiruošiu. Kas čia sprogo išle... Padėk, atėjo prie manęs skeletas. Tuoj. Šitiek šiam. O, iš čia. Nešuosi savo Charlie kartu su manim. Tik čia, Charlie. Vai blogas berniukas, būsi čia kampe, va. Nu, negaliu ant tavęs taip ilgai pykti, tai Charlie pasiimsiu kartu, va, ten eik Charlie ant viršaus. Ne, nukris Charlie. No, Charlie, no. Palai, supsiu. Ne, Charlie. No, Charlie, no. Ai, tu sustrėlė turi šauti į šitą kakalą, va. Į šitą, kumštį šau, kur virvė palaiko. Į virvę, kuri... Tavo dėžė trūkdo. Sufeirinom visą operaciją. Charlie, buvai blogo, jis einam į kampą nuvėsiu. Einam, Charlie. Ak, tu ožiuojasi dar? Užiuožiasi? Juokestės. Juokestės. Juokinga. Tavo dabar tie, kurie vat, dabar vat, juokestės. Mokestės? Einam, Charlie, kartu. Kuš čia? Keke. Turėjai su Archeriu nueit, kai aš būčiau pasirinkęs magą. Nu ką, šiam epizodui bus tiek ir... Tuokskės miestės. Ką šiam epizodui štiek tiek visą žaisim žaidimą? Ne, viskas. Ačiū žiūrėjot ir smatysim. Su jumis pavaščioks kėstės, kelti. Jo, karočia, blogis apsupo žodžiu, mum reikės čia... Pala, galiu upgrade'in. Tą dėdą upgrade'insiu. Pala, ką gali antras lygis? Dvi dėdžios gal spavinti? Ai, tik dabar akceptinu. Jo. Dvi. Oi, patrepinsiu aš tave. Dvideginis. Gerai, ačiū, žiūrėjot. Ir sakom, ate! Išsaving žaidimą. Gerai.